veikia Danske Bank miestelį. Čia po šio stogo subūrėme daugiau negu 4000 darbuotojų. Galime save vadinti likvidiniu banko varikliu, nes Lietuvoje neteikiame paslaugų, bet aptarnaujame daugiau negu 3 milijonus klientų visose šiaurės šalyse. Kaip junior technologijų ir verslo pozicijų poreikį mes galime padengti mūsų karjeros restarto programa Future Pros, o draugystė su įvairiais universitetais arba programavimo mokyklomis kaip antai Code Academy padeda mums pritraukti ne tik specialistus, ką tik baigusius studijos, bet ir stiprius talentus norinčius persikvalifikuoti. Prie Danske Banko komandos prisijungiau kaip programuotoja šią vasarą, tik neseniai pabaigusi Code Academy studijas, aplikavau, perėjau visus reikiamus etapus ir patekau. Mano karjeros kelias buvo vingiuotas, karjerą teko pakeisti kelis kartus, pradėjau nuo veterinarijos, perėjau duomenų analitiką ir dabar esu programuotoja. Per kiekvieną pokytį, atrasdama naujus įgūdžius, atrasdavau save iš naujo. Mokantis programavimo, man buvo labai svarbu įgauti tvirtą pagrindą, todėl pasirinkau ilgesnės 9 mėnesių Code Academy studijas. Manau, kad Code Academy tikrai sugeba paruošti studentus rinkai, nes jų programa yra paruošta atsižvelgiant į šių dienų technologijas, visą tai, kas yra naudojama šiandien. Taip pat dėstytojai yra dirbantys programuotojai, kurie gali pasidalinti geriausiamis praktikomis. Danske Banke man labiausiai patinka čia esanti kultūra, bendrumo jausmas, skatinimas užsiimti įvairiausiamis veiklomis ir tiesiog lankstumas. Taigi, jeigu keliauji karjeros pokyčio link, baigi studijas, kursus Code Academy, o gal neturi darbo patirties naujoje srityje, mums pakeliui. Atsineš savo įgūdžius į Danske Bank, o patirtį įgyti ir užaugti norimoje srityje padėsime Future Pros programos metu.